Sveiki, bičiuliai, šiandien esu prie upės Neries ir čia bandysiu žiūrėti su dugnine. Šiaip netaip atsitempiu visą mantą, krūvą visokių, matau žmonės daiktų daiktelių, tai pirma diena bus dugninė, antra diena prisipūsiu kajaką ir plauksiu spiningausiu, tai toks kombinuotas žygis gausis. Žvejybinės, tai va taip, nežinau, šiandien dar pranešė lietų, kažkur nuo pietų iki pat vakaro bus, šiaip bele kokia liūtis, tai va pradėjau ruošti čia vietą, sąlygos leidžia, tai darysim tokį kaip užuovėją, šelterį ir bandysim žiūrėti net per lietų, tai nežinau, kaip čia gausis, jeigu mane šia vėjas nenupūs, jeigu žuvis kips, tai bus viskas gerai. Tai va, nieko nelaukiam, nes sakau, laikas spaudžia ir ateina lietus ir 100% bus liūtis, tai reikia pirmą pasiruošti, prasiskanuoti dugną, pasižiūrėti, kas čia per vietos. Šiaip čia esu žvejojęs, tik su plūdine ir batonu, tai bet nieko tada nepagavau, buvo ankstus pavasaris, kovas dar, tai va taip. Gerai, tvarkomės, skuičiamės ir varysim gaudyti. Susirišiu meškerę, prasiskanuosiu dugną su švinėliu ir pasižiūrėsim, kur geriau, ar ten prie paleis rovė, ar čia prieš. Ir. Kadangi nežinau, ar pasrovė ir prieš srovę gaudysiu kol kas, tai užsidedu raudoną viršūnę. Čia srovė nemaža. Žuvį tikiuosi gaudyti didesnį nei kojas kokias, tai užsidėsim raudoną. Raudona yra berods 2 ounce. Taip, pasirašiau švina. Kiek iš šitų gramų? 70. Ir dabar prasiskanuosim pirmą vieną pusę, o po to kitą. Nu, dugną prasiskanavau, ten kažkur, kur žolės baigėsi, už to pusukėlio. Jaučiasi toks blembas smeliukas ir va. Ir kitoj pusėje irgi ten daugiau kur sulėtėjimas, šiek tiek dumblo, bet irgi smėlis, visur kur nėra žolių, kol kas dar nesudygė žolės. Ir pradeda krapyti lietus, nu ką, reikia statyti gal pirmą pastogę. Ar pirmą pašarą maišyti, kad išbrinktų. Ką? Čia kažkoks nelabai debesis užėjo. 12 dar nėra, bet jau pradeda krapyti. Gerai, gal pirmą statom pastogę. Toks laikinas namas. Viduje vietos belekiek. Gal netgi ir 2 žmonės tilptų lietų lyjant. Iš bedaus 3 ir 4. Dabar tik mano sukuisti daiktai. Na ir ką, viskas, maišom pašarą. Ir bandysim pirmus metimus daryti. Turim 1 kg tamsaus kuojinio pašaro. Aš tai toks visai neblogas tikrai. Jį maišysim, čia bus kaip pagrindas, jį maišysim su džiuvėsiais paprastais. Ir turiu 2 kukurūzų skarbonkės, tokia nuo pavidelė sumaltas. Tai irgi dadėsim.
ir kukurūzų. Sakau, jau permaliau namuose, kad nereikėtų jokių čia skarbonkį nešti, nes sunku, ir taip 30 kilo ant kupros. Dar kaip pats šiam 5 sveri, tai tikrai jautis, blemba. Ne juokas. Tikrai ne juokas. Krapija lietus, rišuosi donkę. Naminėjo švyną. Turėtų vis oras biurt, visai subiurt. Tai va, aš susirišiau sistemėlę. Kimši dabar šeryklą pašrą, aš manau, jau užbrinko, čia viskas seniausia. Kol rišausi, net neskubėjau, tiesiog. Rišau, savo lengvai, atsipūtės, lietus lyja, upė teka, žiūriu, kaip lyja, kaip bėga nuo tento. Nu, toks. Tokia bus šeryklėlė, šiek tiek tokių kukurūzių kubiški. Gerai. Man kablio ką. Turiu, kaip sakiau, dzikų, pinko ir tų pačių kukurūzų čia kažkokių parankius. Tokios nemažas porcijas bus. Du kukurūzai, trys dzikūnai. Jo, sėdžiu, laukiu. Kol kas, nežinau, mažutės patampo. Uždėjau vietoj dviejų kukurūzų, trijų dzikų, kokias šešias pinkas. Ne pinkas, tos dviejų dzikus. Prie pat kojų vaduodas kažkas aukšlis ir tiek, žinim.
baigės lietus ir prisišaukėm tokių gražių kuojų. Kol kas pirma. Žiūrėsim, gal daugiau ten yra. Čia nuo lietaus ir mano vaikščiojimo ir šiaip įmirkusio krando toks dumblynas pasidaręs, kad kapiec. Pasidėjo pagalių, bet vis tiek skęstų, karočiu. Taip, tik čia sekanti. Gaudysim kaip vaikystė ant apsiuvų. Nu gerai. Turėjau ketvirtą žuvį, traukiu, vat prieš prasidedant lietui. Tik užmečiu ant to apsiuvų dviejų, pyst iš karto. Nu, palyginu su visą dieną, pyst iš karto, kibimas ir geras žuvis. Ir jau prie pat kranto buvo, tūkšti žolės. Tikriausiai kuoja, tokia jau tikrai nebloga. Na ką. Kablį palikau žolėse. Nežinau, gal biškį prasilginsiu pavadėlį. Ir užsirišiu naują kablį. Ir dabar bandysiu ieškoti tų apsiuvų čia. Žiūrėjau, jos man apsiuvų. Geriausiai kimba kol kas. Tai vat, jau greit 6 valandas. Sėdžiu kažkur na pusės 9, na pusės... na 10 gal kažkas tokio. Tai vat, ir ką, 3 žuvis. Labai mažai kibimų, reti kibimai. Viena žuvis geresnė nuvėjo. Daugiau toks šušaras. Aš manau, žuvies nėra dėl to, kad, nu, tiesiog vieta labai, gal, nekokia. Čia kažkokių labai perkritimų duobių nėra. Tiesiog eina paprasta vaga ir išeina toks kaip pusiasalis. Ir už to pusiasalio tiesiog tokia pelkutė. Tai galvoju, nežinau, už tos pelkutės čia bus kažko, bet pasirodo nelabai. Viena kita didesnė kuoja. Tikriausiai turėjau šapaliuko tokią nedidelę kibimą. Irgi toks priplaukė. Bam! Ir nuplaukė. Tai va. Arba kol sėdėjau dar nuo irklų, 4 erkes nusėmiau. 4 ar 5. Tai va. Blemba čia biškelį pavojinga sėdėjo tarp šitų visų brūzginų. Tai vat, buvau suplanavęs, kad magosiu kajakę va čia. Tiesiog išsiskleisiu kajaką, atsigulis kajakas su pripučiamu kilimėliu ir magosiu, bet... Kadangi dafiga čia tų erkių yra, tai kažkaip norėtųsi nuo žemės save pakelt, tai vis tiek eisiu va dabar. Eisiu pasikabinsiu hamaką, tentą normaliai išsitiesiu ir
ir pavakarosiu. Nu, toks langas į gamtą. Palindau patentų. Sinešiau jau dalį daiktų. O kas gali sušlapti ar ne. Pasiliko ten apačioje mano meškerė. Tinkliukas, reiks eiti ir pasimti. Tai va taip, opa, eina. Makaronus valgiau, sėdžiu savo, lapsoju, žiūriu, kitam krante kažkas juda, tik tais kaip į kamerą garsiau pakalbėjau, oba, pritraukiu, žiūriu elnio patelė ir nežinau, gal tikrai ne šiumetinis, praeitų metų gal tas elniukas, nežinau. Gerai, toliau valgo makaronus ir stebi upę. Toliau ėda žolį. Dėm. Antra diena. Šiaip netaip atsikėliau. Tingėjau žiauri. Iš ryto dar buvo žiauri apsiniaukė, taip. Šis nesinarėjo niekur iš lovos eit, slypt, gulėti iki, nežinau, 12. Bet kažkaip įsigėdrė, išlindo saulutė, pavalgiu pusryčius. Kajakas, kaip matot, paruoštas. Kaip čigono laivas, nežinau, pilnas viskiu. Vinzlų, tai va, visio. Lipam į vandenį, plauksim, biškelį paspinigausim, žiūrėsim, gal su spinigu kažką pagausim, jeigu ne, tai. Jeigu ne, tai ne. Labai patogu, toks milžiniškas posūkis ir biškiai žolės įvarai. Ir ką, ir pabandysim kažką pagaudyti, ne? Tai. Kažką tai ką. Turiu čia tokių visokių neblogų vobleriukų. Savaitę nusidažiau. Tai va, pirmą bandysim štai tokį. Visas rožinis. Toks pinkas. Net nežinau, kaip jie dirba. Iš tikrųjų, 4 pasidariau. Pažiūrėsim. Kai čia per sportininkas. Tam matau, kažkoks žvejys dar yra.
Negaliai nėra, gerai. Lydžių nešasi. Bet dar bulvių maišai paruošti. Da, klausimas, ar nesutinku. Dabar kažkur 9:10. Tai jau turėjo, kad dvi lydekas pagauti, aš nežinau, čia kiek turėjo praeiti. Nu, gal pasisekė, nežinau. Viena, antra gal žino duobės, bet šiaip. Ką tam bulvių maišą, vat jis ten tempė. Ir aš tik priplaukiu iškart pamatė. Už tų savo žuveliokų ir karočio pašly. Tai va, biškį parklau, porą metrų į šoną ir vėl bandom. Esu čia tinklą radęs. Nu, šitam krante kaip peškom vaikščiojau. Ir tinklas padarytas buvo iš tinklinio tinklo. Tinklas iš tinklinio tinklo. Karoči, ne žaist, o žuvim gaudyti. O kadangi ten akis didelės, butelių kažkokių priraišyta, kadangi čia neris, netoli Žeimena, tai galbūt čia tas lašišas šlakis kokius traukės to pačiu tinklu. Nežinau, kas ir kaip, bet... Pasikeisim labdariuką. Prieš tai buvo štai toks. Apačia tokia oranžinė. Šonai rudi. Nugara irgi tokia. Dabar pasikeisim į tokį patį, tik tai žalį. Nežinau, ar jums čia matysis, ar ne. Apačiu geltona, su kojelėm, šonas toks, viršus toks. Turim pirmą žuvį, dekaitį. Parodi dantis, jau viskas. Pirma žuvis, tiksliau pirma lydekaitė ant mano dažymo voblerio. Jūs nesivaizduojat, koks
koks jausmas, jūs net neįsivaizduojate. Štai toks peilis. Super žuvis. Geras. Dėlėm aplipus. Tai ką, pasidžiaugiam žuvim ir paleisim. Bulvių maišo neturiu. Tai va. Geras. Super. Geras. Daug emocijų. Ant savo dažymo voblerio. Aina sakai nesveikai. Namuose sėdi, darai, dažai, ten lankstai. Krapštais ir štai rezultatas. Jėga. 10 balų. Gerai, reikia mums prisiplakti prie kranto. Nes čia bus kapiec. Vidury. Nemėgstu plaukti didelėm upėm, todėl kad vėjai, sukuriai, srovės, visoks vėsas. Iš tikrųjų. Žiūri, nėra sveikatas ir nora žvejoti. Plešia galvą bile kaip. Tikriausiai susijęs su to, kad skysčių mažai geriu. Neries vanduo aš vis ir nuvirinus ir per filtrą skonis kaip kanalizuoko, tai nelabai ir noris gerti. Vėjas šuorais nešioja viską. Dar kažkiek pažvejosi, kiek žvejosis, ir po to plauksiu viskas. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.